sunki, sunki, negraži, bet pergalė, taškas, namie. Toks vaizdas, kad šiek tiek trūko šviežumo mums, galbūt atsiliepė tai, kad jie turėjo didesnę pertrauką ir buvo tokių momentų, kur mes vėlavom, atrodo, pusė žingsnio didžiai rungtynių dalį. O šiaip džiaugiuosi, kad komanda, kaip sakant, kovojo iki galo, nebuvo lengva, toks sunkus klampus kaip krepšinis. Galėjom ir lengviau baigti, bet vėl vos paskutinę taką vos nelėmė pralaimėjimo, taip kad pergalę ją pasiimam ir, kaip sakant, šitose rungtynėse jau kontaktų lygis buvo nemažas, tai tikiuosi, kad kitose rungtynėse bus tas jėgų lygis šiek tiek apsilyginęs. Tai tiek. Treneri, kai atvykote į komandą, tai Websteris atrodė klausimas, ar apskritai tempė lygį Žalgirio, dabar jis vienas pagrindinių puolimo lyderių. Kaip pavyko per tokį trumpą laiką pakeisti šį žaidėją? Na, visų pirma, man imponuoja jo fiziškumas. Jisai gali gintis šitam lygį. Kaip visi tie užsieniečiai, gal labiau geriau spaudžia kamuolį negu kažkokioje komandinėje gynyboje. Ir atletiškas, na, ir Lietkabelis žaidžia atletiškai, ir jisai ne tik prieš Lietkabelį, prieš kitas komandas, na, kažkokias sukūrėm situacijas, kuris turėtų laisvę ir jis jiems naudojasi. Duoda mums to, ko truko galbūt, šiek tiek gerina gynybą, duoda lengvų taškų, greitam puolime, prasiveržimas ir panašiai. Nilso Gifainį teko taip prieš rungtynės, Edgaro Ulanovo nėra, trečia pozicija tuščia, kiek tai keitė jūsų rungtynių planą ir ar yra tikimybė, kad po dviejų dienų jau bus kažkuris vienas iš jų Panevėžyje? Nilsas Gifai bus, jis turėjo rimtų asmeninių priežasčių ir jau rytoj prisijungs prie mūsų. Kažkiek mažiau buvom ypatingai gynyboje, turėjom mažesnį pasirinkimą laisvę, kai yra Nilsas, mes galim šiek tiek dadėti ūgio, galim pridėti kelias opcijas gynyboje. Dabar, kaip sakant, reikėjo šiek tiek turėti mažesnį tą vadimą matchupą. Taip kad Nilsas prisijungs, o Edgaras Ulanovas sėkmingai sveiksta. Aišku, čia dar nėra kad dienų klausimas, bet gal už kokios savaitės ir pasijungs. Pirmoje rungtynių pusėje Jeffrey Lavernas vos 3 minutės aikštėje praleido, užsidirbo 2 pražangas, po pertraukos tik žengė, užsidirbo 3, bet vėliau išėjo visai visų kitų agresyvumų. Ar atrodė šiek tiek per daug pasyvus pirmoje rungtynių pusėje, kad taip trumpai rungtyniavo? Na, mes stengiamės žiūrėti, su kuo jam galbūt patogiau žaisti. Ir Panevėžys, aišku, irgi savo darbą darėme, ten, kur mes atakavom pirmoje pusėje, visai neveikė tam tikros situacijos. Jeffrey įnešė gerą energiją, ypatingai polime, vargino Berzinčiai, primėti taškų tuo metu, kai šiek tiek polimas mūsų toks strigo, taip kad gal atrodėm šiek tiek statiški polime, bet kantriai po tašką vėjomis ir jisai vienas buvo iš tos sporto atgal iniciatorių. Varžovo priekinės linijos žaidėjai, Orelikas su Gagičium kartu pelnė 38 taškus daugiau negu pusę, kas nepavyko prieš juos gynyboje? Nepavyko, jeigu įmėte, mes bandėm Oreliką atakuoti, Orelikas bandė mūsų atakuoti ir šiandien Orelikas gavos, kad labiau pasižymėjo, labiau laimėjo šitą mikrodvikovą, taip pat ir Gagičius, na, pažiūrėsim. Vienas žaidė 30 minučių, kitas 29 beveik, pažiūrėsim kitose rungtynėse, ar jie turės tokią pačią energiją ir be abejo, ir mes darysim kažkokias išvadas. Treneri, ką jums reikia pakeisti, kad Panevėžy nematytume to pačio vaizdo ir kad būtų jums lengviau? Man vaizdas patinka, mes laimėjom vienu tašku, tai šitas vaizdas man patinka. Aišku, norėtųsi lengviau laimėti. Buvo tam tikrų situacijų, kurie mus baudė. Tai daugiausiai buvo pick and roll vadinama gynyba, pick and roll, pick and pop gynyba, kur ne tiek dideli, kiek mažiukai mus baudė, nespėdom išlysti iš užtvaros ir na, patys polime kažkiek gal vienu metu įsivėlėm statišką, bandėm jūs nubausti iš pokrepšio, bet iš to gavom labai mažai taškų, ypatingai pirmoji pusėje. Taip kad šitos dalykus turbūt reikėtų pakeisti. Šiandien matėme registruotą Mareką Blaževičių, kada galime tikėtis jau jį matyti aikštelėje. Na, serija ilga, kiekvienose rungtynėse yra galimybė jį matyti, bet kadangi yra play-offai, tai yra kartais sunku rotuoti 3 aukštaūgius, taip kad treneris rotavo 2.
Treneri, kaip jums atrodė paskutinė Lietkabelio taka, kai pabėgo Relika su Gagičium prieš Luko Lekavičių? Lietkabelio treneris sakė, kad ten buvo pražanga, kaip jūs galvojate? Atrodė prastai labai, kai praradom kamuolį tokio atrodo lygioj vietoje, na, šiek tiek Relikas rizikavo ir perėmė kamuolį. Prastai atrodė, išėjo Relikas ir Gagičius prieš vieną mūsų Luko Lekavičių. Ir aišku, dar turėjom baudą, turėjom, jeigu kas, tai mautą. Bet nežinau, reikės pažiūrėti, man toks Lukas atrodo, kad didvyriškai ten susiginė, pasimaišė tarp kojų ir gavosi toks prastas metimas. Reikės pažiūrėti vaizdo įrašą, negaliu pasakyti. Grįžtant prie tai Webster, kiek jūs esat ramus, ką gausit iš šio aikštelėje, kiek jis yra nenuspėjimas žaidėjas? Na, jaunas, visi jauni yra, kažkiek gali būti, kad nebus nuspėjami, bet ką aš iš jo gausiu, žinau, aš gausiu gynybą, aš gausiu energiją ir tą jo energiją stengsiu išnaudoti. Ir pabaigai treneriui praeitą kartą kalbėti, kad esat Manchester United fanas, šį vakarą Eurovizija, ar turit savo favoritą? Nelabai, žinokit, esu toks gana neįdomus žmogus, kas liečia visuomeninę veiklą, esu išėjęs iš visų socialinių tinklų. Dar ilgą laiką buvau Rusijoje, net pamiršęs visas realybės šou, visus didvyrius veikėjus ir netgi dainininkus, nors muzikantas esu neblogas, esu baigęs 3 klases muzikos mokyklos, chorinio dainavimo, tarp kitko. Taip, kad nebaigtas, taip, kad neturiu fanų, aišku, Lietuvė, gal tokia įdomi savotiška daina už Lietuvą, bet galvoju, kad laimės Ukrainą, nes visi palaikys ją. Labas vakaras, pradėjome spaudos konferenciją su Panevėžio Lietkabelio vyriausiu treneriu. Please coach your comment about the game. Not too much. It's 1-0 for Žalgiris. We made some defensive mistake and that level we pay for that and we will try to be better on Monday. Nedaug turiu ką pasakyti. 1-0 Žalgirio naudai. Padarėme keletą grubių klaidų gynyboje, tokiam lygyje jų daryti negalima, kitos rungtynės pirmadienį. Coach, do you feel more than ever through this series in LKL that you could beat Žalgiris in the series? Talking about... We play for that, boy. Play for that, to win that series. Žaidžiame tam, kad laimėtume šią seriją, taip. Kristupas Žemaitis had a tough game. It was because of good Žalgiris ball pressure and defense against him? No, it's... I understand him. He has my support. I was a player. I know exactly feeling when you don't feel the game. He will be right on Monday, for sure. Klausimas buvo apie Kristupą Žemaitį, jo žaidimą, tai taip šiandien buvo jo prastesnės rungtynės ir tikimės, kad pirmadienį bus geresnės. Talking about Žalgiris players, Ty Webster played solid game in the offense and was a problem for you today. It was a surprise for your defense. It wasn't a surprise, we know how Ty Webster play and yeah, like I said, we made some defensive mistakes. He made some easy layups and of course we pay at the end for that. That level you cannot miss any detail if you want to win a Žalgiris here. Klausimas buvo apie Tajus Websterio žaidimą, ar tai buvo surprizas šiandien, tai nebuvo surprizas. Žinome, ką jis gali. Kaip minėjau, padarėme keletą klaidų, leidome prasiveršti ir tokios detalės daug ką lemia. Coach, what is the most important to keep stability through the all series playing against Žalgiris? I mean, we must play like we play all season, like following our game plan for every game. Like I said, again, we made some mistakes today and, you know, with that mistakes in the end, we have that situation 2-2 against 1. Somehow we didn't score and that's it. Klausimas buvo, kas svarbiausia išlaikant stabilumą serijoje. Turime žaisti kietai visą seriją ir, kaip minėjau, buvo daug klaidų pabaigoje, pavyzdžiui, ataka 2-1, kai nepavyko pelnyti taškų. Coach, about that last possession, do you think Relikas should have finished himself and not passed the ball? My opinion, I will be honest, my opinion, it was foul.
but okay. Referee doesn't think like this, didn't think like this, so. Paskutinė atakoje galvoju, kad buvo pražanga, bet teisėjai galvoja kitaip. Also on your last defensive position, do you think you should have fouled now looking how the things ended? No, they shoot bad shot, 6 seconds at the end we didn't take the ball. Minus one, we have a possibility to grab rebound, we didn't, and that's it. Ar turėjote prasižengti paskutinėje Žalgirio atakoje? Nemanau, nes Žalgiris metė blogą metimą, likus 6 sekundėm tiesiog neatsikovojama kamulio.